Tokį slaptą klausimą noriu paklausti. Nebeslaptas. Keli klausinėje, sako, kaip nors tavo išklaus. Prisiskaito, Vedose rašo, kad sanjasis jisai negali vienoje vietoje miegoti daugiau kaip 3 paras. Va, jie, kažką, sako, paklausim, kaip ten yra. Matot, sanjasis yra socialinis sluoksnis. Ir yra varnašrama dieviška ir yra varnašrama, tai yra paprasta. Paprastai varnašramai, tai mes geras šudra tampa kitą gyvenimą, reiškia, vaišėjo, geras vaišėjas kitą gyvenimą tam, įsivaizduoju kokie etapai. Taip toliau iki brahmano, o brahmanas sanjasiu tampa. Pas mumis reiškia, sako, ir šeimos žmogus, jeigu jis prisilaiko, viskas ir sanjasis, jis ir jogas. Pas mumis jie tai visai kita sistema. Dabar ten, kaip sakant, įvesti ritualus, kaip ten mano įstatymuose, kaip tu turi išlipti iš lovos, tą koją iškelti, jeigu nerėkia šakės to visą dieną. Na, čia tas pats, protą. Bet net ir vietose yra, yra kšetras sanjasa, yra tokia šventų vietų gyvena. Bhaktivinoda rekomendavo. Nebūtinai. Bhaktivinoda rekomendavo, dabar šeiminiai žmonės visi, beveik visi šeiminiai žmonės, rekomendavo, kad gale gyvenimo vyras su žmona važiuotų į šventą vietą, ten apsigyventų. Tai praktiškai, tai kšetrų sanjasai. Tai va, o tada tai kur tu esi kitur gyvenęs, reiškia, šeimininis žmogus sanjasis, neįmanoma. Tai va, tai reikia tas, nes pas mus viską, kaip anksčiau būdavo principai, jeigu prisilaikyti nenori, tai sako, mano įstatymuose leidžiama. Ne, praktiškai. Tai vis paskaito, toks punktas. Leidžiama. tas ir tas. Bet mes, jeigu ne, mano įstatymą duodame žmonėms, bendrai žmonėms, kaip gyventi, kaip laimingai gyventi, tą viską, kiekvieną momentas apkalbėtas, visi funkcijos visos apkalbėtos. O mūsų yra bhakti, tai duotas, sakant, malonė mūsų paramparos, šitą Prabhupados malonė, Bhaktisiddhantos Sarasvati. Mums duota, jeigu mes prisilaikom, viskas tvarkoja. Prisilaikom. Ir nesako mums kažką prisilaikyti, sako, kartuokit mantrą, prasadą valgyti, susirinkit, darykit, viskas susproks, viskas išeis gerai. Mums nereikia specialiai kažką atmesti ar kažką. Priimti kažką, nesako, nei sentimentaliai, nei fanatiškai. Bet tas procesas mus išvalo. Tai jau sako, atsisukit į paramparai, darykit pagal procesą, ką rekomenduoja. O mes ne. O kodėl ten tas sakė, tas aha, reiškia, kritinės pastabos, reiškia. Jeigu jis taip daro, tai ką aš tada? Ne, praktiškai. Save reiškia. Iškelti, kad jis teisingai daro, kai jis autoritetas. Čia visi neteisingai daro, jis pats nebandė, nežino, kas ten eina daro. Sprendžia pagal savo užterštumą lygį kiekvienas. Ir tai vals miega. Jam reikia miegoti turbūt kiaurai. Ne, jūsų sanjasis, va, ir jie paskaitė, aha, jisai turi vienoje vietoje nedaugiau kaip 3 paras. Sako, o kaip čia yra? Gyvena name. Vat, ką nori. Tai reikia pasakyti, kad lova, kas 3 dienas. Yra bhajana, yra sanjasiai, yra, kaip sakant, 4 pakopos ir dar yra bhajanandiniai ir yra, kurie parikavara čakačarijos. Bhajanandiniai gyvena vienoje vietoje, jis bendrai, aš norėjau visą laiką atsiskirti vienas gyventi, bet dar man prašo, kad aš pavažinėčiau. Ta prasme. Tai yra konkrečiai, pabadžiai tai yra vienoje vietoje. Netoliai tai gyvena, kad nelystų prie jo niekas, taip? Gaurakišvara babadžiai. Mūsų, prašau, babadžiai, jis moko kaip gyventis, atsižadėjus ten pilnai. Kaip lengviau tau gyventi. Nori šeimoje gyvenk šeimoje. Nori atsižadėjęs, gyvenk atsižadėjęs. Nori Bhaktivinoda kaip šeimoje gyventi. Reiškia, Bhaktisiddhanta kaip mokslininko tipo. Reiškia. Tai va, jis tada prašydavo savo tų mokinių, kai važiuotų perduotų žinias. Taip, kad. Jūsų danda. Ne, prie altorius. Bet Vaišnavų, sakykime, sanjas, jie
kažkokį laiko tarpą po šventinimo ją nešioja. Ja, prastai. kad atsiminti protą, kūną. O paskui jau gali tik Gali, kažkur pastatyti. Kas čia yra? Metais ėjo, kas